Amatas tai turbūt yra veikla, kuri gimsta iš meilės. Iš meilės vienam ar kitam darbui, vienai ar kitai veiklai. Todėl tik su meile pateiktas, tik su meile nufilmuotas, tik su meile pareklamuotas bet kokioje medijoje, bet kokiomis priemonėmis jisai pritrauks ir kitų dėmesį, sudomins ir šitaip mes turėsime labai daug lankytojų, nesakau klientų, nors iš tiesų kiekviena veikla, kai jinai dar ir atsiperka, tai dar didesnį džiaugsmą suteikia ir naudą. Kaip matote, naujos technologijos tikrai gali padėti jums parduoti savo gaminius. Kaip dabar stebite internetą? Kaip yra parduodamas gaminys? Ar ilgas tekstas, skaitymas ar paveiksliukas padeda? Ne. Visada pažiūrėkime į jaunąją kartą. Ką daro jaunoji karta? Kokios platformos populiariausios? Tos, kurios rodo vaizdą. Kur vyksta judesys, kažkas įdomiai įtraukiančiai pasakoja. Tos platformos kaip TikTokas. Tai kokia čia dabar ta nauja, kur iš viso tiesiogiai rodo, ką veiki, turi prisiduoti. Taip ir mūsų klientas, kuris norėtų pirkti gaminį, jisai visų pirma nori sužinoti, kaip tas gaminys yra sukurtas. Jeigu jūs pradėsite nuo pat pradžių filmuosite, kaip jūs gaminate, kaip gaminate, kaip įsigijate medžiagų, kur jas gaunate, savo diskusijas, kaip bendraujate su medžiagų tiekėju, kaip renkatės būtent tą medžiagą, kur yra vytelė, kokia jinai turi būti, kaip jie vežate namo ir tada kaip gaminate. Visas tas kelias yra labai įdomus mūsų klientui. Taigi, kaip sukurti gerą video? Visų pirma, scenarijus. Reiktų apgalvoti, ką filmuojate. Tiesiog, kad būtų filmuojami gerai. Reikia pagalvoti, kodėl filmuojate, ką filmuojate, ir koks iš to turėtų būti rezultatas. Kai savo galvoje turite idėją, video galite pradėti darbus. Kokia idėja yra patraukli jūsų klientui? Visų pirma, nauja idėja. Novatoriška, kažkokia netikėta. Taigi, idėja geriausia semtis ne iš savo srities. Visada geriausia žiūrėti yra į paralelinę, panašią sritį ir tik tai joje galite rasti, kas iki šiol nedaryta jūsų srityje. Taigi, turėti gerą idėją, dar idėjų neturėsite. Žmonės nori kokybiško, nori matyti gerai, nori girdėti gerai tą, ką jūs pasakojate. Nori, kad jūs būtumėte įdomus, patrauklus, aktyvus, tame regione miegantis ir susižiopsojęs, įtraukiantis vaizdas turėtų būti. Visada galite išsinaudoti tais regione. Bet, kasdienybėje, kai kasdieną norėsite filmuoti savo procesus, vis tik, vertėtų įsigyti, kad ten paprasčiausia telefoną geresnį, apšvietimą geresnį, ir būtinai spalvą. Kaip amatininkas, dažniausiai esate vienas, kažkas šone jūsų nefilmuos. Turi būti paruošta kamera, paruoštas telefonas, kuris tiesiog fiksuotų jūsų darbą, fiksuotų jūsų veiklą. Iš tikrųjų, tai tų problemų tokių smulkių yra. Labiausiai tai didžiausia problema laiko stygius, dėl to, kad bet kokiu atveju nori kokybiškai padaryti kažkokį tai reklaminį dalyką, ar filmuką, ar iškildėjimą į kažkokias socialinės medijas, tai atima daug laiko, kai tu esi vienas ir užsiemi tais pačiais amatais ir pats rūpinėsi medžiagų teikimu ir klientų paiešką ir tą pačią rinkodarą. Tai laikas, tos 24 valandos paroje iš tikrųjų ištirpsta kaip nežinia kas. Antras dalykas, bet ką darant, tas telefono laikymas ir galvojimas, kur pastatyti, ką daryti. Tai vis tiek žmogus turi dvi rankas, o vis tiek telefonas tos vienos rankos reikalauja, tai vėl čia toks, kur tu paskui pastumi, galvoji, kad gal kitą kartą ir paskui tas fainasias gerasias akimirkas nustumi į šoną ir galvoji pasikartos, o paskui gailėsi, kad jos net pasikartoja. Tai iš tikrųjų reikia priprasti prie šitų dalykų. O visa kita, tai tiesiog laikas ir kantrybė, ir tikrai gali kiekvienas pasidaryti ir susikurti tas reklaminės akcijas tiek Facebook'e, Instagram'e, tiek video, visais kanalais įmanomais. Tai pagrindiniai tie sunkumai ir aišku įsigilinti visą tą, ką darai, kad nedaryti viršutiniškai, padaryti gerai. Tai yra ir apdirbimas medžiagos, ir galų gale spalvos, karpimai, montavimai, visą tai ima laiko.
Tai tikrai esam bandę ir patys tai daryti savom rankom, bet yra mums ir padėję profesionalai. Tai šitas reikalas yra išbandytas tikrai. Iš tikrųjų, kad ir kokia buvau skeptikė, bet šitas procesas tikrai pasiteisina, nes žmonės nori matyti visą procesą, gamybos procesą nuo A iki Z, su visom smulkmenom, su sėkmėm ir nesėkmėm iš tikrųjų. Tai pati nustebau, kokį gauni atgalinį ryšį iš savo klientų, iš stebėtojų, tai tikrai tai pasiteisina ir į gerąją pusę. Į gerąją pusę netgi galbūt yra randama kažkokių pastebėjimų, kur tu gali vėliau tobulinti arba kažkokią pakeisti strategiją gamybos procese. Tai mums tai pasiteisino ir džiaugiamės, kad tai esam padarę. Aš manyčiau, kad čia turbūt to sėkmės istorija, kaip ir jūsų pagrindinis dalykas, tai yra santykis su žmogum, kuris atvažiuoja. Jokių būdų nebandyti pakeisti savęs kažkokiu kitų samdomų darbuotojų ar kažkokiu kitų, kuris eitų per tą paviršutiniškai. Tai yra bet kokiu atveju, tai yra žmogus į žmogų. Tu pats, jeigu darai, jeigu tu tavo šeimos narys, kurie žino ir tuo gyvena, iš karto kita pusė, kurie atvažiuoja, jie jaučia, ar tai yra paviršutiniška, ar tai yra išmokta, ar tai yra iš širdies ir tavo gyvenimo būdas. Tai jeigu tu tą darai iš širdies ir dėl to labai svarbu iš tikrųjų, taip, žmonių srautas yra didelis, norinčių yra labai daug, bet tu turi įvertinti ir savo galimybės, kiek tu gali, tu visų pinigų neuždirbsi, reiškia, tai tu, kad pats būtum nepervargęs, laik su nuotaika ir būtum įgalus perteikti viską nuo A iki Z ir parodyti, ir kad prie žmogus prieiti ir į kiekvieną kylantį patį smulkiausią, gal net ir kvailiausią klausimą atsakyti, nes mesgi žinom, kad užauga naujoji karta, kur nežino, kuom dramblys nuo vištos skiriasi ar karvė nuo arklio, tai tu kiekvieną tą klausimą reikia nuoširdžiai iki galo atsakyti ir būtent toj pačioj edukacijoj prieiti ir nebijoti, reiškia, to tokio visiškai tiesioginio kontakto ir atsakinėti ir neskaičiuoti nei laiko, nei kažkokių pastangų, viską daryti iš širdies ir iki galo ir tada ta sėkmė ateina savaime. Didžiąją savo vaikystės dalį praleidau pas močiutę Šanskų miestelyje. Ji man retai kada skaitydavo pasakas prieš miegą. Dažniausiai pasakodavo istorijas iš praeities apie savo vaikystę, apie istorijas, kurias jai pasakodavo jos proseneliai. Su tomis istorijomis aš ir užaugau. Jos mane žavėjo nuo pat vaikystės. Tik vėliau supratau, kokį didelį indėlį jos įnešė į mano gyvenimą. Daug močiutė pasakodavo ir apie senuosius amatus, audimą, verpimą, medžio drožybą. Tas mane labai užbūrė. Visą laiką pamačius kokį nors naują amatą, užsimanydavau jį išbandyti. Pradėjau pinti ragažes kaip mano prosenelis. Pradėjau austi, verpti kaip mano prosenelis. Daugelis šių dalykų atėjo iš mano prosenelių. Tai teka mano kraujyje ir aš tuo labai didžiuojuosi. Sako, jog suduvis neskupus, o taupus žmogus. Tad ir kanklės mano gyvenime atsirado tada, kai supratau, jog nusipirkti man jau šiek tiek yra per brangios. Nusprendžiau, jau galiu pasidirbti jas pats. Na ir tas noras groti davė savo. Prieverpšių drožinėjimų susidomėjau 6 klasėje per technologijų pamokas. Tada drožinėjau šiaip, dėl gražumo. O dabar į kiekvieną prieverpstę stengiuosi įpūsti kokią nors mintį. Tad kiekvienas darbelis turi kokią nors žinią, kurią neša ir skleidžia. Į vytines juostas suveju ne tik siūlus, tačiau ir močiutės prisiminimus, gerą nuotaiką, dainas. Jos mane užbūrė savo paprastu darbo procesu, tačiau nepaprastu
darbo rezultatu. Kiekvienas mano darbas yra lyg savotiška padėka prosenėms, už tai, kad jie buvo, už tai, kad jie kūrė istoriją, už tai, kad ant šios žemelės galiu vaikščioti ir aš.